Dangų ir jo šviesulius žmonės mėgsta sutapatinti su amžinybe. Atrodo, kad nesvarbu, kiek laiko praeis, ar kokios negandos mus ištiks, žvaigždės vis vien visada skils ir leisis ta pačia tvarka, net jei mūsų užklups karas, maras ar tvanas. Ar gali tai būti, kad seniau dangus buvo kitoks, kad mūsų seniausi protėviai išvelgdami aukštyn matė jį kitokį? Žemė sukasi aplink savo ašį ir aplink saulę. Tačiau žemės ašis yra truputį pasvirusi. Taigi žemė sukasi dviejose plokštumose. Kadangi šios plokštumos nesutampa, žemės ašis išsibalansuoja ir pradeda siūbuoti. Panašiai siūbuoja ne visiškai vertikaliai besisukantis vilkelis. Šis siūbavimas vadinamas precesija. Žemės precesijos periodas, po kurio jie apsisuka pilną ciklą ir vėl sugrįžta į pradinę padėtį, yra beveik 26 tūkstančiai metų. Kad būtų lengviau įsivaizduoti, kokia tai trukmė, seniausioms rastoms Homo sapiens fosilijoms yra net 300 tūkstančių metų. Vadinasi, žemės ašies padėtis juda ne taip jau ir lietai, o senovėje žmonės matė ir kitokį skliautą. Akmens amžiaus urvų piešiniai tarsi pirmieji planetariumai vaizduoja prieš istorinį dangų, kuriame gyvenantys mitiniai padarai ir dvasios savais ciklais valdė tuometinio pasaulio klimatą, gyvūnų migracijas ir žmonių gyvenimą. Lasko uoloje esančiuose piešiniuose atidesni rubrikos žiūrovai atpažins tuomet kiek kitaip judėjusią, kiek savitą, bet vis dėlto jaučio bei Oriono kovą, truputį atokiau stebimą sietyno. Senovės egiptiečiams skliauta sukosi aplink drakono žvaigždynę esančią žvaigždę Tubaną. Dabar jo sukimuose šis priartėjusi prie šiaurinės žvaigždės, esančios prie to pačio drakono prigludusiuose mažuosiuose grįžulo ratuose. Kartais klaidingai manoma, kad šiaurinė žvaigždė yra pati ryškiausia, bet tai nėra tiesa. Prie vienos ryškiausių žvaigždžių, Vegos, esančios Lyros žvaigždyne, skliauto sukimuose šis priartės po 12 tūkstančių metų. Norint rasti šiaurinę žvaigždę šiandien, paprasčiausia yra pirmiau surasti įsamti panašius didžiuosius grįžulo ratus. Tuomet akimis 5 kart pratesti toliau nuo rankenos esančių žvaigždelių tiesę. Tiesės gale ir bus šiaurinė žvaigždė, nuo kurios prasideda mažieji grįžulo ratai. Tubaną atrasime mintyse pratesę arčiau samčio rankenos esančių žvaigždžių tiesę. Na, o Vega yra nutolusi žymiai toliau. Kadangi žemė sukasi aplink savo ašį, dieną mums atrodo, kad skliautu juda saulė, o naktį panašiai sukasi ir visos žvaigždės. Šiaurinė žvaigždė yra žemės sukimosi ašyje, todėl bet kuriuo paros ar metų laiku ji visad išlieka toje pat vietoje. Kitos žvaigždės sukasi aplink ją panašiai kaip skriestuvo pieštuką sukasi aplink adatą. Kai kurios tautos tokiame judėjime išvelgė pririštą arklį bėgantį ratu. Priklausomai nuo to, kokio atstumu nuo šiaurinės žvaigždės mes matome kitas žvaigždės, priklausys, ar didelis yra per naktį danguje jų nubrėžiamo apskritimo spindulys, ar didelis bus judėjimo kampinis greitis, ar toli jos pajudės. Kadangi žvaigždės per tą patį laiką pajuta skirtingą atstumą, pažiūrėjus į bet kurį žvaigždyną skirtingomis valandomis, jis atrodys skirtingai pasikreipęs. Pasaulyje nėra nieko amžino. Gyvenimą ant žemės veikia temperatūra, vėjai, audros. Tuo tarpu atrodo, kad paveikti skliauto judėjimą jie neturi galios. Vis dėlto labai nežymiai po žingsnelį palengva keičiasi netgi ilgamečiai žvaigždžių keliai. Nežinodami praeities, negalime iki galo suprasti dabarties. Taigi norėdami suprasti, ką senovėje matė žmonės, kaip jie šiurvose ir kai statė Egipto piramides, turime nepamiršti, kad jų dangus buvo kitoks negu mūsų. Kitokį jį matys ir žmonės, kurie gyvens vėliau.